Brangsta ginkluotė, todėl didėjančios išlaidos gynybai neužtikrina didesnio saugumo, perspėja NATO pareigūnai. Lenkija jungiasi prie šalių draudžiančių į šalį važiuoti automobiliams su rusiškais registracijos numeriais. Liberalų sąjūdžio pirmininkė perrinkta Viktorija Čmilytė Nilsen sako, kad bendro kandidato prezidento rinkimuose dešiniosios jėgos nekels. Tai aš gana skeptiškai vertinu tokią galimybę. Prekybininkai pastebi mokinių susidomėjimą nealkoholiniu alumi ir panašiais gėrimais. Vartai į alkoholio vartojimą ir pratinimas, sakykime, prie skonio. Labas vakaras, eteryje Panorama, Šovita Vitkauskė, kviečiu žiūrėti. Osle susirinkus NATO šalių gynybos vadams, Alianso NATO karinio komiteto pirmininkas sako, kad Europos gynybos pramonė stringa, ginkluotės pristatymai vėluoja, o kainos šoka aukštyn. Alianso karinis komitetas, sudarytas iš NATO gynybos vadovų, Osle sprendžia, kaip politinius valstybių vadovų susitarimus priimtus susitikime Vilniuje paversti karinę strategiją. Liepa sutartuose dokumentuose įvardyjamos dvi pagrindinės grėsmės alijansui – teroristų grupės ir Rusija. Planai paremti grėsmėmis reiškia didesnį pajėgų skaičių, skirtą plataus masto operacijoms apginti kiekvieną sąjungininkų teritorijos centimetrą. Pokyčiai nuo logistikos paskirstimo iki operacijų vadovavimo struktūrų. Baltijos šalims numatytas rotacinis oro gynybos modelis. Mūsų laukia nauja kolektyvinės gynybos era. Tačiau naujam etapui būtina ginkluotė, o jos gamyba, pripažįsta NATO karinio komiteto pirmininkas, stringa, nors būtent dėl gamybos spartinimo ir sutarta Vilniuje. Mums būtinas iš esmės kitoks požiūris į privataus ir viešojo sektoriaus bendradarbiavimą gynybos ir saugumo srityje. Šiandien alijanso gynybos vadai išreiškė susirūpinimą, kad visame alijanse gynybos pajėgumai atsilieka. Pristatymo laikai vėluoja, o technikos ir amunicijos kainos šoka aukštyn. Tuo pat metu Ukrainos ginklavimo klausimas sprendžiamas Amerikoje, kur kitą savaitę vykstant Jungtinių tautų generaliniai asamblėjai Vašingtone Baltųjų rūmų šeimininkas Joe Bidenas priims Volodymyrą Zelenskį. Susitikimas vyks tuo metu, kai Rusija savo žiauriam karui Ukrainoje desperatiškai bando griebtis pagalbos iš tokių šalių kaip Šiaurės Korėja. Diktatoriui Rusijoje surengta 3 dienų ekskursija po ginkluotės pramonę, o apie viršgarsines raketas, strateginius bombonešius ir karo laivus pasakojo pats gynybos ministras Sergejus Šoigu. Akivaizdu, sako analitikai, kad sandoriai su diktatūra skirti pasipildyti karui Ukrainoje arsenalą, nors apie konkrečius susitarimus nekalbama. New York Times šaltinių teigimu Kremlius sugebėjo įsivežti vakarietiškų komponentų, reikalingų Ukrainą siaubiančioms ilgojo nuotolio raketoms, o artilerijos sviedinių gamyba Rusijoje dabar dvigubai viršyje prieš karą vakarų žvalgybų fiksuotas normas. Šiuo kritiniu momentu Jungtinės valstijos negali palikti Ukrainos dėl savų interesų, jau net nekalbant apie moralinius mūsų įsipareigojimus. Zelenskis lankysis ir Kapitolijoje, kur kongresas svarsto Ukrainai suteikti naują 24 milijardų dolerių vertės karinės ir humanitarinės pagalbos paketą. Apie tarptautinės paramos testinumą kalba ir Vokietijos bei Amerikos diplomatijos vadovai. Abu esame pasiryžę tęsti tvirtą paramą, kurią mes ir dešimtis kitų pasaulio šalių teikiame Ukrainai. Artėjant šaltajam sezonui, nuo bombardavimų būtina apsaugoti ir Ukrainos energetikos infrastruktūrą. Kalbėjomės apie tai, kaip iki žiemos galėtume padidinti paramą Ukrainai ir dar labiau ją suderinti, nes matome, kad karinės, ekonominės ir humanitarinės pagalbos sąveika labai svarbi. Kyivas, suprasdamas Kremliaus ilgalaikio karo tikslus, vysto savo pramonę. Per metus oficialiais duomenimis dronų gamyba padidėjo 100 kartų. Ukrainos skaitmeninės transformacijos ministras sako tikėtis dar daugiau smūgių prieš Rusijos karo laivus. Šiandien Rusijos gynybos ministerija praneša numušusi 3 dronus Belgorodo srityje.
Trečiai kadencijai liberalų sąjūdžio pirmininkė perrinkta Viktorija Čmilytė Nilsen partijai kelia tikslą įsitvirtinti tarp trijų stipriausių politinių jėgų. Politologas Ignas Kalpokas netmeta, kad po Seimo rinkimų liberalų sąjūdis ir vėl gali būti valdžioje tik su kitais partneriais. Gruodį sprendimą dėl dalyvavimo prezidento rinkimuose žadanti Viktorija Čmilytė Nilsen sako, kad bendro kandidato dešiniosios jėgos nekels. Intrigos dėl pirmininko nebuvo. Už Viktoriją Čmilytę Nilsen iš 1158 rinkimuose dalyvavusių liberalų sąjūdžio narių balsavo didžioji dalis – 88%. Ši kadencija trečia, o partijai ji kelia tikslą įsitvirtinti tarp trijų stipriausių politinių jėgų ir nepultis tačio galvai politikų peštinės. Nors dabartinė valdančioji koalicija Seime peštinių neišvengia, partneriai atvykę į liberalų sąjūdžio suvažiavimą ragino toliau dirbti kartu. Priimti civilinės sąjungos įstatymą, apginti nuo populistų gyvenimo įgūdžių pamokas. Reikia toliau auginti progresyvę Lietuvos ekonomiką. Kartais nesutinka, kartais ne viskas patinka mums, ką jūs darot, kartais ne viskas patinka jums, ką mes darom, tai yra normalu, bet tikrai tas žmogiškas santykis ir šis jis yra džiuginantis. Liberalų sąjūdžio pirmininkė nemato priežasčių skirtis. Nematau jokių priežasčių daryti dramas, kažkokias tai dramas, ar dramatiškai vertinti tai, kas vyksta. Dabar vyksta visiškai normalus politinis procesas dėl mokesčių paketo. Tuo metu, pasak politologo Igno Kalpoko, mokesčių reforma ir partnerystės įstatymas skaldo koaliciją, bet partnerius išlaikys santykiai iš reikalo. Tai šiuo metu tiesiog gero, kadangi nėra geresnių alternatyvų ir kadangi vis tiek jau visuomenės akise, rinkėjų akise, tos partijos yra suaugę į vieną koaliciją, tai na, kažką griauti, eiti kitur nebėra pagrindo ir jie greičiausiai taip kreivai, šleivai, bet ištvers tą kadenciją. Laimėjusi partijos pirmininko rinkimus, Viktorija Čmilytė Nilsen neatskleidžia ir dalyvaus kitame atvyksančiuose prezidento rinkimuose. Esą sprendimai gruodį. Tik ir ji, ir Eugenijus Gentvilas, Viktorija Čmilytė Nilsen jau įvardijantis liberalų sąjūdžio kandidatei prezidentus, nemano, kad dešiniosios jėgos kels bendrą kandidatą. Vasarą konservatorių skyriai pradėjo kelti galimus partijos kandidatus į prezidentus. Jeigu tartumėmės, kad kelt bendrą, nuo pat pirmos dienos reiktų kalbėti apie procedūras, štabus, bendrus veiksmus visiems kartu. O kai vieni jau padaro savo, natūralu, jie tampa savo sprendimų įkaitais ir tada mūsų viliojimas ateikite, tampa viliojimai į urvą. Partijose atskirose vyksta partiniai procesai, politiniai procesai, tai aš gana skeptiškai vertinu tokią galimybę. Vytauto didžiojo universiteto politologas Ignas Kalpokas sako, kad laimėti prezidento rinkimų Viktorijai Čmilytė Nilsen galimybių nėra, tačiau jos dalyvavimas būtų naudingas ruošinti Seimo rinkimams. Jeigu partija neturi savo kandidato prezidento rinkimuose, jie iškrinta iš viešojo diskurso visą pirmą pusmetį iš esmės, o tai tikrai sumažintų tada šansus gerai pasirodyti Seimo rinkimuose. Sveikindamas liberalų sąjūdį, Demokratų sąjungos vardan Lietuvos pirmininko pavaduotojas Lukas Savickas įteikė marškinėlius. Manome, kad prasminga bus pažiūrėti kitą jo marškinėlių pusę ir prisiminti, kad visi dirbame vardant to pačio tikslo. Politologas Ignas Kalpokas sako, vargu ar po Seimo rinkimų Saulius Skverneliui ir valstiečių partijai pavyks sutarti dėl koalicijos. Todėl neatmeta, liberalų sąjūdis gali likti valdžioje. Lenkija jungiasi prie šalių draudžiančių į šalį važiuoti automobiliams su rusiškais registracijos numeriais. Draudimas įsigalios nuo vidurnakčio. Rusijoje registruotų automobilių taip pat neįleidžia Vokietija, Baltijos valstybės ir Suomija. Šalys vadovaujasi Europos Sąjungos paskelbtomis sankcijomis Maskvai. Suomijos pareigūnai pastebi, kad vakar jų šalyje įsigaliojęs draudimas drastiškai sumažino į šalies teritoriją bandančių patekti automobilių su rusiškais numeriais. Šiandien ryte fiksuota 20 kartų mažiau automobilių. Apie draudimą Lenkijoje paskelbė šalies vidaus reikalų ministras, sako, kad Rusija nesiliauja kelti grėsmės tarptautiniam saugumui. Sunkiesiems automobiliams toks draudimas buvo paskelbtas anksčiau, o dabar į Lenkiją patekti negalės jokia Rusijoje registruota transporto priemonė. Tai galioja visiems automobiliams, tiek komerciniams, tiek privatiems. Nepriklausomai nuo to, ar automobilio vairuotojas yra Rusijos ar kitos šalies pilietis.
Prekybininkai sako pastebintys mokinių susidomėjimą nealkoholiniu alumi ir kita panašia alkoholinių gėrimų skonio produkcija. Nors šiuo metu tokius gėrimus nepilnamečiai gali pirkti, kai kurie svaigalų kontrolės specialistai ir politikai tvarką kritikuoja, jų manimų mokiniai taip pratinami prie alkoholio skonio. Prieš 4 metus Lietuvoje uždrausta gaminti ir parduoti vaikišką šampaną. Šalia mokyklos įsikūrusios parduotuvės direktorė sako, nepilnamečiai geria ne tik limonadą ar sultis, jiems nesvetimas ir nealkoholinio alaus ar sidro skonis. Teko kelis kartus tiesiog atimti iš vaikų būtent ir nealkoholinį alų, ir nealkoholinį sidrą. Jie atsineždavo ir labai ramiai pasistatydavo ir ruošdavosi pirkti. Dabar to padaryti mokiniai šioje parduotuvėje nebegali. Parduotuvės direktorė nusprendė, nors alus ir nealkoholinis, jis į nepilnamečių rankas nepateks. Maži vaikai nori būti saugę, jie nori parodyti kabutėse, kokie čia mes kieti, kaip čia mes galim būti vat, jau išskirtiniai. Narkotikų, tabako ir alkoholio kontrolės departamentas sako sulaukiantis mokyklų kreipimusi dėl alkoholinių gėrimų skonio produktų. Dažniausiai švietimo įstaigos teiraujasi, ar nepilnamečiai juos gali gerti, ir tai nėra žalinga. Pasak įstaigos atstovės, parduodant tokius gėrimus nepilnamečiams, normalizuojamas alkoholio vartojimas. Be to, taip reklamuojasi gėrimų gamintojai. Tai galėtų būti kelias ar vartai į alkoholio vartojimą ir pratinimas, sakykime, prie skonio, kuris vaikam nėra labai įprastas paprastai. Departamento atstovės manimų klausimų kelia ir tokios produkcijos išdėliojimas kai kurių parduotuvių lentynose. Ir netgi man teko matyti, sakykime, tokių prastųjų, bent jau mano vertinimų pavyzdžių, kaip yra sudėta vaikų limonadai. Ir yra sudėtas nealkoholinis šitas sidras. Aludarių gildijos prezidentas sako negirdėjęs, kad mokiniai vartotų nealkoholinį alų. Ir skaičiuoja, daugiau laipsnių yra giroje. Leistina alkoholio koncentracija giroje yra iki 1,2 procentų tūrio. Nealkoholinio alaus leistina alkoholio koncentracija yra tik 0,5%, negali viršyti daugiau kaip 0,5%. Jeigu nori svaigintis, jie randa alternatyvų. Seimo sveikatos reikalų komiteto narė Morgana Danielė taip pat nemano, kad nealkoholinio alaus ar kito panašaus gėrimo vartojimas kelia pavojų mokiniams. Jeigu mes Lietuvoje pasiekėm tą lygmenį, kada mums nerima kelia paauglių nealkoholinių gėrimų vartojimas, tai mes padarę esam kaip šalis milžinišką progresą. Jeigu yra situacijų, kada tai vis dėlto kelia susirūpinimą, tai manau, kad šeimoje galima aptarti, kas yra priimtina, o kas yra nepriimtina. Tačiau kita sveikatos reikalų komiteto narė Rimantė Šalaševičiūtė dabartinę tvarką kritikuoja. Mokyklose tokiu atveju būna, kad atsineša mažamečiai, atsineša nealkoholinį alų ir jie tiesiog mano, kad tai yra visiškai normaliai. Ten, kur yra vaikai, na, tam tikri ribojimai turi būti, nes mes turim galvoti apie juos ne tik šiandien, ką jie daro, bet ką darys ir ateityje. Vis dėlto Seimo narė abejoja, ar situaciją pakeisti įmanoma. Pokyčiams prieštarautų verslas, įstatymo tikriausiai nepalaikytų ir Seimas. Mokykla kasmet baigia beveik 30 tūkstančių abiturientų, kiek jų išvyksta studijuoti į užsienį. Lietuvos institucijos tokios informacijos nekaupia. Visgi, taip pat kasmet pasitaiko atveju, kai dėl per vėlai gauto atestato jaunuoliai nespėja įstoti į užsienio universitetus. Institucijos tikina, tai pavieniai atvejai, o išspręsti problemą sudėtinga. Esą Lietuvos švietimo sistema negali prisiderinti prie viso pasaulio universitetų. Saulė jau būdama 7-okė svajojo studijuoti Vokietijoje. Sako, nuo 7-os klasės tam ir ruošėsi. Vokiečių kalbą mokėsi aukščiausių C-lygių. Baigdama mokyklą mergina sako sužinojusi, kad brandos atestatą gaus keliomis dienomis vėliau negu galutinis terminas Vokietijos universitetuose. Aš šiaip ne taip susitariau su mokykla gauti atestatą dieną anksčiau, tai Liepos 14, kad dar galėčiau spėt pateikti į Vokietijos universitetus. Maždaug Liepos 27 dieną gavau dar vieną laišką, kur buvo parašyta, kad reikia pasirodo gauti iš Nacionalinės švietimo agentūros notarinį štampą, be kurio absoliučiai tas atestatas negalioja.
Galiojantį atestatą, tai yra su visais reikiamais antspaudais, Saulė gavo tik dar po 2 savaičių. Priėmimo terminas Vokietijos universitete buvo seniai pasibaigęs. Aš tikrai žinojau, kur aš noriu važiuoti, ką aš noriu siekti, ką aš noriu daryti. Ir dabar dar turiu laukti metus, dėl to nes negavau kažkokio štampo, tai labai pikta. Ir ministerija, ir švietimo agentūra tikina, nuo šių metų išduodami nebe popieriniai, o skaitmeniniai atestatai, kaip tik supaprastino stojimo galimybes Lietuvoje ir užsienyje. Nes atsisakyta centralizuotos atestatų išdavimo tvarkos, todėl tokie atvejai kaip Saulės gali pasitaikyti, bet pavieniai. Lietuvoje kiekvienais metais abiturientų yra apie 27 tūkstančiai. Tai šiais metais buvo iki 100 atvejų, kada Nacionalinė švietimo agentūra turėjo patvirtinti pagal užklausas jų atestatų tikrumą. Pasak švietimo agentūros, Lietuva negali žinoti kiekvienos užsienio aukštosios mokyklos priėmimo terminų, negali ir prie jų derintis. Tos datos, kada baigėsi egzaminų vertinimas, kada yra sukeliama informacija į atestatų ir pažymėjimų duomenų bazę, ji yra derinama pagal Lietuvos bendrojo ugdymo mokyklos terminus. Gerai, keliaujam toliau. Moksleivių sąjunga sako, niekas nesitiki, kad dėl norinčiųjų išvykti bus ankstinami brandos egzaminai. Visgi jų rezultatų skelbimas galėtų būti lankstesnis. Jeigu mes laikome egzaminus, tai nelaukti, kol mes juos visus išlaikysim, juos visus ištaisys ir tada duoti rezultatus. O kai egzamino rezultatai yra ištaisomi, jie galėtų būti iš karto tam elektroniniam atestate prieinami. Tai anot Jono Trumpos, su užsienio universitetais bendraujantiems abiturientams leistų greičiau tartis dėl priėmimo. Ministerija žada, kitais metais procesas turėtų būti datesnis. Ketiname kitais mokslo metais padaryti tokią papildomą žingsnį, turėti dvikalbius. Laukia šimtus rajono gyventojų. Purniškių kaimo bitininkas Leopoldas Tarakevičius patarimų apie ilgaamžiškumą ir sveikatą derliaus šventės lankytojams negaili ir šypsosi. Piktas būti negalintis, nes bitėms nepatiks. Bitininkystės amatą paveldėjo iš savo tėvo, šis dar iš senelio. Kiek metų bitininkauju? Nuskaičiuokit, nuo 52 metų. Tėvukas, kada pamatė, kad aš domiuosi bitėmis, man buvo 12 metų. Jis atidavė man 2 avilius, sako, imk ir bitininkauk. Bitininkau taip, kaip aš mokėjau, kol neišmokau. A kada išmokau, tada visiškai kitaip eina. Metai buvo vidutiniškai vos prastesni už praėjusius, teigia bitininkas, bet nesiskundžia. Jie mantrina 40 totorių kaime įsikūrusi ožkų augintojų bei sūrininkų šeima. Vasara užtekė ir saulės, ir lietaus. Ožkytės daug jauniklių atvedė, kaip niekad daug, pasakyčiau, nes kurios turi atvesti po vieną, tai po 2, po 3 atvedė, tai kad, geras derlius buvo šiemet. Pasidžiaugti nudirbtai sezono darbais bei derliumi ir padėkoti rajono ūkininkams skirta tradicinė šventė skaičiuoja per 20 metų. Šiemet jos ašimi tapo 23 Vilniaus rajono seniūnijų stendai su skirtingomis tematikomis, gausiomis rudens derliaus dekoracijomis ir vaišėmis pagal tradicinius receptus. Mes esam iš Zujūnų seniūnijos, ir pas mus tokia šventė yra šiemet grybų šventė, grybų rojas. Čia, žinokit, iš seniovinių receptų, čia iš močiutės. Jų bandėm pirmą kartą ir gavosi labai, labai gerai. Reikia su meilė kepti. Ir viskas, daug cukraus. Aš asmeniškai jau 11 metų dalyvauju derlių šventė. O šiaip derlių šventė tai yra turbūt jau 25 metus organizuojama. Sakykim, kad viena iš didžiausių, kur tikrai suvažiuoja ne tik tai iš Lietuvos, bet turim svečių ir iš Lenkijos, iš Baltarusijos, iš kaimininių šalių. Tai mes tikrai džiaugiamės, kad mes galime tiesiog pabūti kartu. Šventėje pristatyti ir liaudės dirbiniai bei tradiciniai matai, kuriuos norintieji galėjo ir patys išmėginti. Pavyzdžiui, susipinti būtent šio rajono verba. Vilniaus krašto verba yra ant lastino pagaliukų, viršonėlė iš smilgų turi būti ir visokių žalyčių surinktų iš mūsų laukų. Tradicinėje derliaus šventėje apdovanoti ir metų Vilniaus rajono geriausi ūkininkai. Šiandien prasidėjo Europos judumo savaitė. Tai didžiausia tvaraus judėjimo kampanija, prie kurios jungiasi per 2000 miestų Europoje ir kituose žemynuose. Judumo savaitės tikslas – paskatinti žmonės iškeisti automobilius į viešąjį transportą, dviračius ir vaikščiojimą. Sostinėje Lukiškių aikštėje vyko darnaus judumo mugė.
Dviejomis rungtynėmis prasidėjo naujasis Lietuvos krepšinio lygos sezonas. Jonavos Seabet namuose 94-77 pranoko Kėdainių Nevėžį OptiBet.